Mariau, ką čia darai? Ruošiuosi parodai. Mariau, tai su šituo važiuosi parodą? Greičiausiai ne. O su šituo irgi, ar visai ne? Su panašiu, labai panašiu. O koks konkrečiai traktorius atvažiuos parodai? Turėsim keletą traktorių, turėsim Farmalą, naujausią Farmalą, turėsim Optumą, greičiausiai Optumą 300 ir turėsim Pumą 200. Papasakok apie Farmalą. Sakyt, turėsit, ar ne? Tai tas traktorius, kuris pretenduoja gauti medalį? Labai tikimės gauti medalį, tai paraiška priduota, viskas jau paruošta. Traktorius yra beveik pakeliui iš gamyklos, traktorius yra visiškai atnaujintas ir tikiuosi nustebins mūsų ūkininkus. O kokie dar du traktoriai važiuos į parodą? Tai Optum 300 važiuos, tai visiems gerai žinomas Optum serijos traktorius, kuris pristatytas 2015 metais, bet jis vis dar nustebina ūkininkus. Ir atvažiuos naujoji Puma 200, kas turi jau naują kabinos vidų ir irgi turi tam tikrų pasikeitimų, kas turėjo Pumų, tikrai mato tai labai gerus pasikeitimus. O užkursi traktorius parodoj? Būtinai užkursim, nes vis tiek tai neatsiejama nuo parodos, kad daugelis nori užkurti, netgi nori pasivažinėti, bet pasivažinėti tikrai nevažiuosim. O žemės ūkį užkursi? Užkursim, be abejo, kad užkursim. Žemės ūkio ministras užkūrė, tai ir mes užkursim. Iki parodos. Iki.